Phantom 4. Kaip skraidinti orlaivį. Kompaso kalibravimas. Prieš kiekvieną skrydį, o ypač skrydį naujoje vietovėje, rekomenduojama kompaso kalibracija. Po to, kai Phantom 4 yra įjungiamas, pasirinkite kamerą DJI Go programėlėje. Tada paspauskite status būsenos mygtuką ekrano viršuje. Prie kompaso nustatymų paspauskite Calibrate, kalibruoti. Tada paspauskite Gerai, OK, iššokusiame meniu. Jei po ranka neturite mobiliojo įrenginio, galite pradėti rankinę kalibraciją, pasukinėję skrydžio režimo jungiklį pirmyn ir atgal 10 kartų ir daugiau. Kai bus pasiruošęs kalibruoti, Phantom 4 būsenos indikatorius po kiekvieno varikliuku nušvis geltona spalva. Dabar laikykite ir sukite orlaivį horizontaliai 360 laipsnių kampu prieš laikrodžio rodyklę. Jums tą darant, būsenos indikatoriai turėtų išlikti geltonos spalvos. Kai indikatoriai nušvis žalia spalva, horizontalus kalibravimas bus baigtas. Toliau nukreipkite orlaivį vertikaliai žemyn taip, kad kamera būtų nukreipta tiesiai į žemę. Ir tada dar kartą apsukite 360 laipsnių kampu prieš laikrodžio rodyklę. Orlaivio būsenos indikatoriai turėtų greitai mirksėti žalia spalva, rodydami sėkmingą kalibravimą. Jei matote raudonus ir geltonus, o ne žalius bliksnius, reiškia kalibravimas buvo nesėkmingas. Pereikite kitur, kur nors, kur aplinkoje nėra metalų, ir bandykite dar kartą. Kai sukalibruosite kompasą, pastatykite Phantom 4 ant plokščio paviršiaus ir palaukite, kol jis prisijungs prie GPS ir GLONASS sistemų. Kai bus prisijungęs prie pakankamo palydovų skaičiaus, DJI Go programėlės būsenos juosta pažaliuos ir praneš Safe to Fly – saugus skristi. Kai orlaivis pakils nuo žemės, užfiksuos savo pradinės būsenos tašką, reiškia jūs pasiruošę skristi.